naujas maisto atliekų rūšiavimo etiketas. Nuo 2024 metų sausio 1 dienos Vilniaus gyventojai turės atskirai rūšiuoti maisto atliekas. Vilniečiai maisto atliekas kviečiami kaupti oranžinės spalvos maišeliuose, kurie įsidės į specialią rudos spalvos talpą. Maisto atliekomis laikomi nebetinkami maisto produktai, žievės, lupenos, graužtukai, arbatos ir kavos tirščiai, arbatos pakeliai, kambariniai augalai. Taip pat popieriniai rankšluošiai ir servetėlės, išpakuoti ir vartoti netinkami maisto papildai bei kitos organinės kilmės atliekos be pakuočių. Pripildytą maišelį reikėtų sandariai užrišti dvigubu mazgu. Sandariai užrištą oranžinį maišelį reikėtų mesti į mišrių atliekų konteinerį. Oranžinės spalvos maišeliai su maisto atliekomis bus surenkami ir iškeliaus į mechaninio biologinio apdorojimo įrenginius. Juose bus identifikuojami pagal spalvą ir atskiriami tolimesniam tvarkymui. Atskirtas maišelis nukreipiamas kompostavimui, kur sumetamos maisto atliekos ir paliekama kompostavimo procesui. Minėtajam procesui pasibaigus, susidaro organiškas kompostas. Perdirbami oranžiniai maišeliai yra gaminami iš nemažiau kaip 90% perdirbtų medžiagų. Rūšiavimui skirtus maišelius ir talpas galima atsiimti Vilniaus miesto savivaldybėje, Vilniaus didelių gabaritų atliekų surinkimo aikštelėse, seniūnijose. Tikslias atsiėmimo vietas rasite interneto puslapyje atliekuetiketas.lt.